Labas, papasakosiu, kaip kuriu dabar stogdengio asociaciją. Šitas video bus paskelbtas, kai jau bus viskas pasibaigę, kai jau bus viskas organizuota ir kol kas darau tik tai įrašą. Šiandien yra Mindaugo karūnavimo diena, visi šiandien atostogauja Lietuvoje, aš išvažiuoju į Latviją. Į Latviją susitikti su asociacijos, Latvijos stogdengių asociacijos, nežinau, kas ten jie, direktorius, prezidentas, kaip jie ten vienas kitą vadina, nežinau, vadovas, kad aptarti, kaip daryti Lietuvoje stogdengių asociaciją ir kaip mes galime bendradarbiauti. Laukia 4 valandų kelionė, bet video nebus 4 valandų, jis bus trumpesnis. Iš tikrųjų, pasidalinsiu šitom mintim. Dalį šito video įrašo aš iškarpysiu, nes bus tai dabar va, yra rytas, kai aš išvažiuoju. Paskui aš įrašysiu video, kai jau pabendrausiu ir grįžinėsiu atgal. Ir jį paskelbsiu, kai jau bus įkurta stogdengių asociacija. Sugalvojau, papasakosiu apie problemą, kokią aš noriu išspręsti. Dažnai manęs klausia stogdengių, parekomenduok stogdengius, bet klausia ir iš kitų miestų. Ir aš nepažįstu tų žmonių. Nežinau, kaip jų darbo kokybė ar panašiai. Tai ką aš noriu sukurti stogdengių duomenų bazę, kurioje užsiregistruotų stogdengiai, jie gautų mokymus, kas kažkiek tai laiko, o ta bazė tai yra paremta asociacijos principu. Jie gauna kas kažkiek tai laiko mokymus ir žmogus ieškodamas savo stogdengio įeina į šitą tinklalapį, suveda savo nustato regioną ir jam išmeta sąrašą stogdengių, kurie dirba tame asociacijos nariai, kurie dirba tame regione. Ir tai dar ne viskas. Mano svajonė, kad būsimas klientas matytų, kiek buvo organizuota seminarų ir kiek keliose seminaruose tas stogdengys lankėsi. Konkrečiai buvo, nebuvo, gal jis tik tai užsirašė į asociaciją ir ten jokių mokymų nelankė. Tai taip jis matytų, kad stogdengys tobulėja. Toks mano toliau, kur pinigai? Iš registracijos mokesčio, stogdengys už asociaciją mokėdamas, įmonės, kurios nori mokinti asociacijos narius, irgi mokėtų. Čia manau, kad yra kapeika, vieną kitą galima užsidirbti. Tai va, čia toksai kaip ir biznis, kaip ir problemos išsprendimas. Tai pavyzdžiui, kaip pas manęs paklausys iš kokio Pasvalio, sako, kokiu tu parekomenduokit kokybiškai dirbančių stogdengių, aš sakau, užeikite į asociacijos puslapį ir ten jūs pagal savo regioną susirasite. Tai aš planuoju daryti. Kaip man pasiseks, dar čia yra pats pirmasis video. Dabar kaip ir čia sugalvojau tokią va idėją. Iš pradžių buvo mintis niekam nesidalint, galvojau, fantastiškai sugalvota mano idėja, niekam nereikia dalintis, reikia imti tyliai ir padaryti. Paskambinau kompiuteristui, kiek kainuoja sukurti tokią sistemą, na, 5-6 tūkstančiai eurų. Tokia kaip socialinis tinklas stogdengių. Atšoko fantazija, dar paskambinau vienai dideliai firmai, sakau, ar prisidėtum. Ne, sako, per brangu. Nu gerai, galvosiu toliau. Tada iš pradžių buvo, sakau, mintis, kad niekam nieko nepasakot, imti tyliai ir padaryti. Galvau, surašysiu ranką. Nereikia man tos kol kas brangios sistemos, surašysiu ranką. Bet paskui man kilo mintis. O jeigu tos firmos užsišiks, tos didžiosios firmos, kurios galėtų mokinti stogdengius ir nemokins asociacijos narių. Paimus sukūrius asociacija, prisijungia stogdengiai, nu ir jie dabar laukia, kada juos mokins. Nu, eis kursai. Ir jokia firma paima ir nemokina. Aš sako, mums vienodai, mums neįdomi ta jūsų asociacija. Tokia man kilo mintis. Tada paskambinau vienam tokiam labai šustram profesionaliam skardininkui, kuris veda mokymus. Sako, kiek pas tave mokymai kainuoja? Sako, 300 eurų plus PVM'as, 3 ar 4 dienos. Šakės galvoju kaip rangu. Koks stogdengys mokės 300 eurų ir kodėl
tas mokytojas turėtų pigiau mokinti asociacijos narius. Tada paskambinau dar kitam bičiuliui, irgi stogų pardavėjai, bet jisai dirba daugiau su aliuminiais stogais ir pažįsta užsienio rinkas geriau negu aš. Ir papasakojau jam savo idėją. Sako, super, labai gera idėja. Sako, aš pats buvau apie tai mąsčiau prieš 10 metų. Man reikia į antrą juostą važiuoti. Bet ir šviečia. Gerai. Jisai sako, aš pats apie tai mąsčiau prieš 10 metų. Ir gera idėja. Bet jisai sako, tu turi priklausyti tarptautiniai asociacijos. Būti tarptautinės asociacijos narys. Tada tu ir didiesiems gamintojams, kurie galėtų pravesti mokymus, bus įdomus. Ir jisai pasakė labai gerą mintį. Aišku, jis ten pasakė ir kitą mintį, sako, darom kartu, aš sakau, nedarykim, susipjausime, bus negerai. Sakau, mes per du didelį alfa patinai, kaip išsireiškia, sakau, su visą pagarbą. Gerai, po susitikimo, iš Rygos važiuoju jau namo, pavargęs, rezumuojam susitikimo rezultatus. Susitikimo rezultatus norėčiau apibūdinti žodžiu šūdas. Nepavyko mano idėjos, su kuriomis aš važiavau iš čia į Latviją. Jos utopinės neįmanomos pasakoju. Taigi, pirma idėja buvo, kad padariau savo asociaciją, ten, kur aš tik tai bosas. Ir ten tik tai šeimos nariai, ir ten tada kviečiu prisijungti, bet aš vis vienu žodžiu viską valdau. Nepaeis. Dėl to, kad jokia firma nenorės bendradarbiauti. Taip pat ir tarptautinės asociacijos negalėsiu būti narys. O jeigu nebūsiu tarptautinės asociacijos, ten tas narys, partneris, tai ir niekam aš būsiu neįdomus, pats sau kaip tai. Tai viskas, šitas dalykas atkrito, kitas variantas. Galvojau sukurti tinklalapį, kur galėtų pasirinkti stoglingį, pagal jo išsilavinimą, pagal jo buvimo vietą ir panašiai, bet irgi šitas dalykas negalimas dėl visokių duomenų, asmens duomenų apsaugos. Tai labai slidus, labai pavojingas. Taigi rezultate su tom idėjom, su kuriomis aš važiavau, nepaėjo. Aš supratau, kad jos yra netinkamos. Nebus iš jų jokios naudos iš tom idėjom. Pažiūrėkime tai rezumuojam. Aš sudeginau benzino baką ir sudeginau visą savo darbo dieną. Bet užtat sutaupiau kokį mėnesį darbo prie projekto, kuris būtų nepaėjęs. Ir turbūt dar kokie 1000 eurų, kad būtų įkišta į visą tą projektą, kad jisai paeitų. Taigi vis tiek esu pliusė. Gerai, aš čia išrovau. Žodžiu, aš atmečiau variantus, bet yra gera žinia ta, kad aš toliau galiu daryti asociaciją. Tik tai bus šiek tiek bus sudėtingesnis variantas. Reikia tikrai žmonių, stogdengių, bendraminčių, kokie 10 žmonių. Ir suburti, įjungti asociaciją, bus rinkimai, rinksim vadovą, mesimės pinigus. Visa ta demokratinė, partijinė, kaip asociacijos su pilnais pribombasais bižuterija. Nežinau, pamiršau tą žodį. Tai bus dar reikalų, ar darysiu aš tą asociaciją, ar gal pasiūlysiu kitiems, aš nežinau. Aš dar esu Latvijoje ir dar iki galo visos mintys nesusidėlioju. Bet iš šito video rezumuojam taip, kad jeigu yra idėja, reikia imti, aiškintis, ir blogai idėja. Tvarkoj, viskas. Išsiaiškinom, atmetėm ir gyvenam toliau, darome toliau savo veiklą, kuriam panašiai. Žodžiu,
viskas bus gerai. Ate.